Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien mano svečias Arvydas Avulis, verslininkas. Ačiū, kad atėjote ir iš karto norėjau pasitikslinti. Jūs kaip jums labiausiai patinka, kai jūs pristatinėjate, ar verslininkas, ar nekilnojamo turto plėtotojas, ar statybininkų nevadina tikriausiai? Įvairiai vadina, verslininkas man tinka. Visumoje nesu labai ambicingas ir pretencingas, kaip pavadinsit. Žodis verslininkas tinka, ar ne? Man jis alergijos nekelia. Aš manau, toks esu ir jeigu tokiu vadina, tai visiškai normalu. Kam nors kitiems kelia alergija ar ne žodis verslininkas vis dar? Aš pasakysiu, kodėl klausiu. Prieš kokius 15 metų, kalbant su viena pagyvenusia moterim, užėjo kalba apie jo sūnų, kuris buvo architektas, tačiau per savo gyvenimo kelią jisai nuėjo jau į verslą, kai jisai pats mažiau projektavo, daugiau organizavo kitų darbą dideliai firmai. Ir aš pavadinau jį verslininku. Ir jo mama pagyvenusi labai labai įsižeidė. Sako, ne, mano sūnus neverslininkas, nevadink jo taip niekada. Jai tai buvo maždaug prieš 15 metų. Jai tai buvo labai skaudus žodis. Tai visumoje, iš tikrųjų, visuomenėje nėra tokio vienareikšmės pozityvios nuomonės apie verslą ir verslininkus. Ir na, čia tokios apklausos reguliariai daromos rodo, kad na, teigiamas toks vertinimas verslininkų, jis po truputį didėja. Bet jeigu prisiminus, na, sakykime, 10 metų atgal, tai iš tikrųjų tas nepasitikėjimas verslu, nepasitikėjimas verslininkais buvo mūsų visuomeniai pakankamai aukštas ir didelis. Ir, na, dabar kažkiek, na, išprusimas visuomenės auga, kyla. Daugelis žmonių supranta, kad verslininkas, na, iš tikrųjų pirmiausia daug prisima rizikos. Jisai kuria darbo vietas, jis moka mokesčius ir iš tikrųjų, na, mokesčiai, iš mokesčių yra sukuriama kita socialinė pusė visos mūsų visuomenės. Tai, bet tas keičiasi. Tai keičiasi, palaipsniui keičiasi pozityvumo verslininkų atžvilgių. Matom kiekvienais metais daugiau ir, na, ką, manau, kad nėra čia ko, na, slapukauti, reikia tiesiog būti tuo, kuo esi ir tiek. Ir kuo būsi atviresnis, kuo daugiau bendrausi su visuomenė, tuo galbūt mažiau tų nepasitikėjimo sienų bus ir jos pradės tirpti, mažėti ir galbūt daugiau atsiras to supratimo tarp verslo ir visuomenės. Apie tą atvirą bendravimą su visuomenė mes dar pašnekėsim, bet aš visą laiką pradedu su savo pašnekovais iš pradžių nuo to, kaip jie tapo tuo, ko yra. Kur jūsų vaikystė prabėgo? Vaikystė prabėgo Marijampolėje. Marijampolėje gyvenau 18 metų. Akcentų vis dar šiek tiek turite, ar ne? Viskas priklauso nuo to, kokio aplinkoje esu. Kai nuvažiuoju į Marijampolę, tai mielai pakalbu. Namai atskleidžia, ne? Marijampolietiškai pakalbu visiškai normaliai. O dabar jau, iš tikrųjų, daugiau kaip 40 metų gyvenu Vilniuje. Ir, na, tiesiog prisitaiko prie tos aplinkos. Augot Marijampolėje, kai vaikas. Paskui atvažiavot į Vilnių studijuoti? Tai nuo 18 metų gyvenu Vilniuje ir kai baigiau vidurinę mokyklą Marijampolėje, atvažiavau studijuoti į Vilnių. Įstojau tuo metu į tokį, vadinamą, Vilniaus inžinerinį statybos institutą, dabar VGTU jis vadinasi. Na ir 5 metus studijavau institute. Ką studijavot? O tapau inžinierium statybininku, studijavau miestų statybą, mano profesija buvo. Tiesą sakant, na, kaip tuos miestus statyti, na, požiūris tuo metu, kai studijavau, buvo vis truputį kitoks. Dabar suprantu jį kitaip, bet vis tiek labai labai džiaugiuosi, kad, na, kažkiek tenka prisidėti prie tų miestų statybos ir, na, pastaruosius, na, sakykime, 20 metus pakankamai aktyviai dirbu Vilniuje ir, na, vieną kitą kažkokį tai detalę
pavyksta padaryti Vilniaus kontekste. Mane labai sudomino, ką jūs pasakėt, kad požiūris buvo kitas. Kiek man tenka pačiam prisiminti, tai požiūris juk tada buvo toksai, kad apskritai miestų statyba, kas yra miestas? Miestas tai yra suvežti kuo daugiau žmonių iš kitur, kad būtų pramoniai darbininkų, kur gyventi, ta prasme, todėl kad būtent plėtoti pramonę ir tada vat, statomi miestai. Ir tai buvo pastatyti tikriausiai ir Mažeikį, ir Alytus, pas kaimynus Baltarusius, visas Minskas taip pastatytas iš nieko, ta prasme, iš to, kas buvo per karą sugriauta. Dabar miestai yra nebe tai. Ne, dabar iš tikrųjų galima tik su šypsena prisiminti, ką mes mokėmės prieš 40 metų. Ir kaip dabar mes suprantame miesto visą struktūrą, kaip suprantam infrastruktūrą, kaip suprantam visą transporto infrastruktūrą, poreikių tenkinimą, tai iš tikrųjų absoliučiai skirtingi dabar. Mes anksčiau nieko nekalbėjom apie tokią kaip miesto gyventojų vartojimo infrastruktūrą, nes dabar suvokiam, kad jeigu yra kažkokie tai statomi verslo centrai, tai prie jų turi būti ir maitinimo įsteigos, ir parduotuvės, ir paslaugų įmonės, ir visa kita. Anksčiau mes suprantam... Net ir automobilius, kur pastatyti. Ne, tai nebėjo. O 40 metų atgal jūs puikiai prisimenat, tai mes tokio kaip automobilių statymo klausimo iš vis nespręstam. Priminkit, tai koks daugiabučiuose normatyvas buvo? Tuo metu iš vis jo nebuvo. Tu ten kažką padarydavai kelias automobilių stovėjimo vietas ir viskas. Po vieną laiptinį. Tokio normatyvo aš tikrai neprisimenu. Gal jis ir buvo, bet aš jo neprisimenu. Dabar yra visiškai kitokiai normatyvai. Tai va, tai, bet aš tiesiog tik tai dar vieną dalyką prisimenu, kad tuo metu, kai baigiau šitą visi, tai mano savo diplominį darbą pasirinkau dviračių takai Vilniaus mieste. Tai vat aš noriu pasakyti, kad netgi tada jau buvo atėję kai kurios mintys, reiškiasi, o kaip galėtų būti išvystyta, reiškiasi, dviračių transporto infrastruktūra. Nes šiai dienai tai mes žinom, kad tai yra vienas iš prioritetų ir labai yra skatinama naudotis visuomeniniu transportu, nes dabar mes jau peraugom į kitą ciklą, pas mus buvo labai daug automobilių, privačių automobilių, ir dabar jų labai daug yra, ir mes dabar ieškome būdų, kaip sumažinti, kad ypač miesto centriniai dalykai, kad būtų kuo mažiau judėjimo privačiais automobiliais. Tai dabar jau yra skatinama. Bet tada, reiškiasi, man tai buvo tiesiog toksai kaip fun gyvenimo malonumas, sukurti kažkokį tai dviračių takų tinklą ir padaryti dviračių pramogų parką ir taip toliau. Dar turit kur nors tos projektus? Ar ne? Ne, ne. Nebeliko? O pačiam institute, universitete dabartiniam, gal turėtų kažkur archyvose būtų, gal po 10 metų būtų, išmeta? Gal matau, kad išmeta, nes tų darbų tikrai yra labai daug, jie daugelio atveju tikrai nemanau, kad yra labai vertingi ir tiesiog juos, sakykime, laikyti, sandėlioti, būt per dėlį prabanga, manau. Tikriausiai brangiai ir kainuotų, tai taip pat ir Dailės akademija, buvęs Dailės institutas irgi negali visų dailės kūrinių studentų, kursinių ir visų darbų laikyti. Anais laikais buvo, aš vis grįžtu prie to jūsų mokslo meto, ten juk buvo dviračių ir velomobilių entuziastų visi, buvo berods Dovydėnas buvo pavardė, dar toks vizionierius, kuris rašė apie tai, kaip velomobiliais visi važinės, pats tos velomobilius konstravo ten ir dviračių buvo entuziasmo nemažai. Jo, tai iš tikrųjų buvo tuo metu kūrėmi tokie pusiau sėdimi, pusiau gulomis tokie, reiškia, sukonstruoti transporto priemonės, kurias visai patogu naudoti ir kai lietus lyja, ar kai truputį sninga, nes iš tikrųjų su dviračiu važiuoti, kai lietus lyja, nebaisiai malonu, o mūsų klimato sąlygo matomai reikia kažkokios kitokios transporto priemonės. Tai vat ir buvo kūrėmi tokie su gaubtais įvairūs dalykai, tokie truputį futuristiniai tuo metu atrodė jie. Bet, idėja vis tiek grįžtam prie to, po kažkiek tai metų, reiškiasi, grįžtam prie vėl to ciklo, prie apie kažką jaunystėje esam svajoję ar tiesiog kažkokias tai vizijas kūrė. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą su manimi Arvydas Avulis. Mes kalbamės, pasikalbėjom apie jaunystę ir mokslus. Kada atsitiko jūsų gyvenime tai, kad jūs tapote nebesamdomu darbuotoju, o verslininku? Nes žmoguje kažkada, man atrodo, labai, labai labai mažai žmonių, net tie, kurie užsiminėja verslu, nuo pat pradžių galvoja apie darbą kaip apie darbą sau. Daugelis galvoja apie darbą kaip apie darbą kažkam kitam, kad kitas mane samdys. Mhm. Ir tikriausiai studentai taip dažnai galvoja apie darbą, karjerą, tai būtent pagal tai, kokia gera kompanija tave pasamdys ir taip toliau. Mhm. Bet jūsų gyvenime vis tiek turėjo kažkur tai atsitikti tas persilaužimas, kad aš dirbu sau nuo šiandien arba nuo rytoj. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tikrai nebuvo mano gyvenimo svajonė tapti verslininku ir viskas gavosi taip, na, kaip turbūt daugelio atvejų gyvenime labai atsitiktinai. Norėjot projektuoti ir konstruoti? Aš tiesą sakant, vat, kad projektuoti ir konstruoti labai abejoju. Aš baigęs institutą statybos, aš dirbau iki 90-tų metų, tai nuo 78-tų, apie 12-13 metų aš dirbau statybose. Ir aš stačiau tuos namus, klampojau po purvą ir teko bendrauti tikrai ne su didžiausio intelekto darbininkais. O kuo jūs dirbo? Tai ne darbų vykdytojų? Pradėjau nuo meistriuko, meistras, paskui pakilau ten po metų į darbų vykdytojo poziciją, paskui pasidariau skyriaus vadovo, paskui tapau direktoriaus pavaduotojo. Nu, čia buvo tokie statybos įmonės? Įmonės, jo. Bet žiūrėkit, tas mane stebina. Tai reiškia, ką anais laikais galėjai baigti aukštą į mokslą. Taip. Kaip statybų specialistas. Taip. Ir dar ne darbų vykdytojas, dar turi metus meistrų pozicijų. Aš atvažiavau visiškai į nulinę poziciją, ten vat tuo pradėjau absoliučiai nuo mažiausios pozicijos, kokios tik įmanoma. Ir kadangi darbų vykdytojas nebuvo pozicijos, nu, tai man labai norėjosi pasilikti Vilniuje. Ne tais laikais viskas būdavo skirstoma. Jo. Ir jeigu tu norėjai ten būt, galėjai važiuoti, pavyzdžiui, Mažeikius ir būti darbų vykdytoju. Bet man labai norėjosi Vilniuje pasilikti. Todėl reikėjo imti mažesnę vietą. Tai aš sutikau su viskuo ir aš net ne Vilniuje dirbau, aš dirbau Vilniaus rajone, nes Vilniuje nebuvo vietų. Tai važinėdavau po visokius Vilniaus rajonus, Šalčininkai, ten Širvintai, Kaišiadorys ir mano toks darbas buvo. Kokie pirmieji objektai buvo? O, Bukiškis, dabar visai netoli jau Vilniaus atrodo, ne, o tuo metu man buvo čia gerokai už Vilniaus Bukiškį. Mes statėm... Autobusu važinėdavot? Jo. Statėm bendrabutį. Ten buvo mokykla Bukiškį, kažkoks technikumas ir prie jo bendrabutį reikėjo pastatyti. Tai kaip dabar prisimenu viską, kaip filme, puikiai atvažiavau į objektą ir nežinau, ką daryti. Ir iš mane šaipausi visi darbininkai. Atvažiavot jaunas meistriukas? Nu, visiškai, aš nežinau ką, o visi patyrę darbininkai stovi, aš dairausi, nuo ko čia pradėti, ką daryti. Tai ir kaip pradėjot? Nu, liūdnai pradėjom. Pasakėt jiems, kad jie jūs mokytų, ar kaip? Ne, nu, tai pradėjom kalbėti, ką čia daryti, nu, jie ten pasišaipė iš manęs. Tai ko čia atvažiavai, jeigu mūsų nu, kas tu toks esi, meistras, nu, tai ką tu čia dabar mus mokysi? Nu, tai to statybinio žargono teko išmokti ir aišku, iškentėti tam tikrą laiko tarpą. O po to, reiškiasi, nu, kaip minėjau, man pasisekė, kad karjeros laiptais pavyko po truputį lipti į viršų. Ir paskutiniai mano 2 metai karjeroje, tai aš dirbau Vilniaus miesto senamiesčio restauravimo direkcijoje. Man labai pasisekė pakliūti į šitą kompaniją, nes šitoje kompanijoje vykdė Vilniaus senamiesčio restauravimo darbus. Rangovai buvo 2 lenkų kompanijos, Budimex ir PKZ. Ir čia už lenkų skolas, kur atidirbinėjo. Ir čia būdavo Sovietų sąjunga, darydavo tokius mainus. Reiškiasi, nu, Maskva duodavo pinigus į Varšuvai, o Varšuva turėdavo kažką tai, nu, atidirbti kažkokius darbus. Aš apie tą atvejį girdėjau, kad jie buvo, Lenkija buvo skolinga už
Ar tai sunkiosios pramonės įranga, ar tai dujas? Aš manau, kad greičiau tai buvo už dujas, nes dujas reikėdavo nu, kažkuo atsilyginti, lenkai neturėjo kuo mokėti, tai meistrus atsiųsdavo darbininkus. Jų čia darbininkai, ne tik meistrai dirbo. Ir iš tikrųjų man pasisekė tuo, kad paskutinius du metus aš dirbau su žymiai aukštesnio profesionalumo darbuotojas. Aš pamačiau iš tikrųjų, kaip galima pastatyti kokybiškai ir kaip galima gerai ir visiškai kultūringai dirbti. Kokie tada objektai buvo? Aš prisimenu, vienas buvo dabartiniai mokytojų namai, ar ne? Buvo mokytojų namai, labai puikiai atsimenat, nereali atmintis. Buvo filharmonija. O žinot, kodėl atsimenu? Kotrynos bažnyčia. Todėl, kad aš kai mokiausi Salomėjos Nėries mokykloje, antroj, trečioj klasėj trūko vietų, mokykla buvo labai išsiplėtus. Ir tuose mokytojų namuose dar prieš restauravimą buvo mūsų antra, trečia klasė. Mes ten eidavom iš Salomėjos Nėries mokyklos. O paskui mes tik tai pro ten vaikščiodavom ir ten prasidėjo statybos ir mes matėm, kaip viskas vyksta. Tai va, tai tuo metu tikrai daug ko išmokau ir daug ką supratau, kaip reikėtų dirbti. Ir staiga 90-ais metais viskas baigėsi, nes Lietuva tiesiog pasiskelbė kaip nepriklausoma valstybė. Dar kurį laiką vyko tas procesas, bet akivaizdu, kad Maskva nebuvo labai patenkinta, kad Lietuva atsiskyrė nuo Sovietų sąjungos ir tiesiog nutraukė bet kokį finansavimą. Ir lenkai tiesiog pamažu susirinko savo daiktus ir išvažiavo. Ir man tiesiog buvo likusi tuo metu dilema, ką toliau daryti. Ir tiesiog, pamačiau tam tikrų nišų. O iš darbo jūs jau atleidinėjo ar ne tada? Tai ten buvo galima vegetuoti ir dar... Ilgauką laiką. Ne? Ir ilgauką laiką, suprantat, tuo metu dar čia nebuvo nei Lietuva, nei Sovietų Sąjunga. Iš tikrųjų, egzotiškas labai laikotarpis. Alga iš kažkur mokėtų. Moka ten, gauni tą algą ar pašalbą, kaip ją galima pavadinti. Bet iš tikrųjų, kai nebuvo ką veikti ir dirbti, tai atsiranda įvairių minčių, ką čia daryti. Ir tuo metu susidariusi buvo rinkoje tokia situacija, kad Sovietų Sąjunga iš tikrųjų buvo planinė sistema. Ir kai jau kai mes atsijungiam nuo jos, tai principe pradeda nevažiuoti į Lietuvą, pavyzdžiui, nevažiuoja metalas. Ar ne, o statyba jisai reikalingas kiekvieną dieną. Na, bet ir tada pastebėjau, kad čia galima toj vietoj kažkaip tai, jeigu rinkoje yra poreikis, tai aš galiu kažką tai galbūt pasiūlyti ten. Padėti spręsti tą problemą. Vėlgi atsitiktinai visiškai susitikau vieną tokį bendrą pažįstamą, kuris, reiškiasi, irgi pasikalbėjom ir sako, žinai, aš turiu draugų tenai, Rusijoje, ir mes ten galim sugalvoti to metalo, kaip čia atvežti. Ir pabandėm, atsivežėm tą statybinį metalą, pardavėm jį kaip mat ir pasidarė visai neblogai, viskas pasirodė. Ir tada pradėjot namus statyti. Jo, iš tikrųjų, aišku, kad pradžia buvo galbūt, čia aš taip prabėgau labai, labai greitai ir stipriai, bet šuoliais, bet pačia pirmi šeši mėnesiai mano versle buvo labai, labai sunkus, labai, labai tragiški. Tiesiog neturėjau pinigų visiškai, gyvenau iš savo žmonos algos. Ta prasme, neturėjot maistui, drabužiams? Maistui dar turėdavom, bet ką turėjau... Pirkinius teko riboti. Jo, kai turėjau vienus marškinius, labai gerai prisimenu dabar. Ir juos, kai įsiskalbdavai, tai reikėdavo greit... Iš ryto išsiprosinti. Jo, reikėdavo labai greit juos įsidžiovinti, nes kitų neturėjau. Visiems tikriausiai taip tekdavo, ar ne, kaip jums atrodo. Ta prasme, tie, kas Lietuvoj šiandien yra dideli žmonės versle, daugumas, ne vienas tikriausiai negimė fabrikantų šeimoj. Kol kas ne. Manau, kad šita karta, kuri dabar esam, vyresni truputį, tai tikrai ne. Bet, buvo visko, matot, per tą periodą, kuris, pirmi penki metai Lietuvos nepriklausomybės, iš tikrųjų, buvo labai daug įvairių reiškinių ir procesų Lietuvos ekonomikoje. Ir, prasidėjusi privatizacija, kurioje, ta privatizacija vyko, ne visada labai skaidriai ir ne visada labai sąžiningai. Ir dalis visuomenės, iš tikrųjų, kai kalbam apie tą įvaizdį verslo, jie turi nepakankamai to pasitikėjimo trūkumas ir
Kodėl? Dėl to, kad mes... Yra istorija šiokia tokia. Nu, taip, man ta prasme lengva kalbėti ir bendrauti, dėl kad aš nedalyvau toje privatizacijoje. Man manęs jau vieną etiketę neužklijuosi, aš nieko ten negavau nesažiningai, aš viską užsidirbau tiesiog, va taip, dirbdamas ir viskas. Dirbdamas buvau suvalkietis, taupiai viską dariau, nu ir kažkas gaunasi. Gerai, padarykim pertrauką, paklausysim trumpų žinių, radijo žinių ir tada grįšim į studiją. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, tęsiame laidą. Su manimi studijoje Arvydas Savulis. Kalbamės apie viską, apie miestus ir apie namų statybą ir pastatų statybą. Miestams besikeičiant tikrai atrodo, kad tam verslui, kuriuo jūs užsiimat, paklausa yra didelė. Bet pasižiūrėjus istoriškai istoriją pastarųjų, galbūt poros dešimtmečių, tai atrodo, kad jūs užsiimat vienu rizikingiausių verslų, nes statybos įmonės bankrutuoja kaip musės vasarą ant stiklo, iš tikrųjų. Tai aš nežinau, kur dar tiek bankrotų yra buvę kaip statybų versle. Todėl, kad visi prisimena didžiasias stambiasias įmonės, kurios išgyvena, kurios jau gyvena dešimtmečiais ir jos yra tenai. Bet šiaip, juk buvo laikas, kai statybas ėjo visi, kas netingėjo. Taip. Ir ten rizika, tai ten ar buvo pinigus nešti statybų bendrovė ar į kazino, tai gal dar į kazino ir geresni šansai tikriausiai. Ko gero. Bet lygiai prieš 10 metų, 2005 metais, prasidėjo tas vadinamas didysis nekilnojamo turto bumas. Ir iš tikrųjų, na, aš galiu pasakyti statistiškai kelis skaičius, kad po to, aišku, kad prasidėjus pasauliniai finansų krizei, kurie irgi sukėlė būtent nekilnojamo turto burbulas, tik tai ne tiek Lietuvoje, kiek daugiau Amerikoje ir išplitęs buvo visam pasaulyje. Tai nuo 2009-2010 metais Lietuvoje bankrutavo daugiau kaip 1000 statybos kompanijų ir kompanijų susijusių su nekilnojamo turto. Tai jeigu paimsim, kad per metus daugiau kaip 500, tai nu, tiesiog per dieną, vieną kalendorinę dieną, nemažiau kaip viena arba dvi kompanijos bankrutuodavo. Tai tiesiog išgyventi tuo metu, na, sakykime, 2009 metais buvo ir psichologiškai labai sunku. Nes tiesiog, pasitikėjimas buvo tikriausiai artimas nuliui. Artimas nuliui praktiškai, na, man pačiam tekdavo, na, ten tiesiog sukti galvą, kaip patikėti, kad žmonės, nu, tiesiog ateina ir atvirų tekstų sako, tai kiek dar jūs galvojat prasilaikyti? Ir buvo, na, sakykime, ir tokių, na, žurnalistų, kurie tiesiog ten jokaudami, išmaikštaudami reitingus statydavo, nu, sakykime, kiek ten... Kas kitas, kiek ten Haneris prasilaikys kompaniją ar dar kažkoks. Tai iš tikrųjų buvo labai sunkus laikas ir teko nemažai pasukti galvą ir nemažai paprakaituoti, kol pavyko iš tos krizės įsikapstyti. Man asmeniškai tai buvo turbūt vienas iš sunkiausių ir sudėtingiausių etapų mano gyvenime, nes na, taip tokioj sudėtingo situacijoje nebuvau per visą laiką, nes nors ir buvo galima nuspėti, kad vis dėlto krizė ateina ir kad bus. Ir mes, na, 2008 metais mažinome investicijas, nepirkome sklypų, na, pristabdėme statybas, bet vis tiek, na, buvom pakankamai daug visko pridarę, prisipirkę ir už tai reikėjo atsakyti. Ir turėjom daug turto, turėjom daug bankų paskolų, labai daug bankų paskolų turėjome.
Ir aišku, kad reikėjo prieš bankus na, atsakyti, kaip jūs sakote, tai yra mokėti palūkanas, gražinti arba kreditus. Arba tartis, jo. Nu, tai be abejo, kad, kad daugiau kaip metus vyko kalbos sunkios, ypatingai sunkios, sunkiausios derybos, kokios tai gali būti turbūt su bankais, kai reikia tikinti įrodyti, kad vis dėlto mums bendradarbiavimas prie bet kokių sąlygų yra žymiai geresnis nei, nei kažkoks ten, žinot, nemokumo paskelbimas ir taip toliau. Tai man, man aš džiaugiuosi, galiu tik vienu, kad pavyko įtikinti bankininkus ir pavyko na, gražinti visus kreditus, kiek, kiek turėjau. Ir dabar jau vėl galiu iš naujo imti kreditus, vėl galiu finansuoti kitus projektus, bet tikrai sutinku, kad na, šitas versas yra labai rizikingas. Ir daugelis žmonių tiesiog na, kartais įsivaizduoja, kad na, turbūt statyba tai yra labai paprastas dalykas. Iš tikrųjų, subalansuoti pinigų srautus tai yra, nu, tai yra iššūkis, galbūt netgi menas. Ir na, tiesiog reikia visada arba dirbti labai labai atsargiai, arba tiesiog savęs paklausti, ar iš tikrųjų esi menininkas. Menininkas. Tada ir noriu paklausti. Dabar, kadangi jūs pakankamai noriai vaikštote į televizijos laidas, va čia ir pas mane į radio laidą atėjot, bet jūs dažnai galima pamatyti televiziją, arba jūs duodate gausiai interviu, kai jūsų paprašo pakomentuoti apie vieną arba kitą dalyką. Jūs esate visuomenės sąmonėje siejamas vis dėlto su sėkmingu verslu ir reiškia su pakankamai dideliais pinigais. Bet kas jūs varo gyvenime? Kas jūs daro laimingu? Žinot, nes pinigai, čia, jau, čia, pinigai jau tik instrumentas, ne, ar ne? Tai pinigai jau seniai, jie yra, nežinau, antram, trečiam ar kažkilintam plane. Tai yra kastuvas, kaip tu turi kastuvą, jeigu nori pasodinti medelį, tai, nu, taip pat turi pinigus, jeigu tu turi turėti pinigus arba prieigą prie pinigų, arba tu turi labai pasitikėti bankai, kad jie tau skolintų ten šimtus milijonų ir tikėtų, kad tu juos kada nors gražinsi. Tai, tai yra įrankis. O motyvuoja ir, ir matot, aš manau, kad, kad visus labai motyvuoja tai, kai ką nors na, pasiekia. Ar mažiukas tas rezultatas, ar kiek didesnis, ar didelis, bet visada tos mažos, maži pasiekimai, mažos pergalės, man atrodo, kad daugeliu žmonių jos, jos motyvuojantis faktorius yra. Ir bet kam, nu, nežinau, nu, mokykloje, pavyzdžiui, jeigu gauni ten, nežinau, dešimtuką, nu, taigi džiaugiesi. Taigi, turbūt gavęs dešimtuką, nepradedi ten blogiau mokytis arba nesimokyti. Atvirkščiai, vėl norisi gauti kitą kartą vėl dešimtuką. Tai, nu, čia toks elementarus pavyzdys, bet, bet nu, sakykime, sporte lygiai tas pats. Taigi, žiūrim, mes ten prie to ekranų prilipę, kaip žaidžia krepšinį. Ir mums patinka krepšinis, kodėl? Todėl, kad mūsų krepšininkai, nu, kars nuo karto arba dažniausiai laimi. Mažiau mes žiūrim futbolą, nes ten rečiau laimi. Rečiau laimi. Bet vis tiek, nu, vat, jeigu sužaidžia netgi futbolistai lygiomis, tai, nu, mums atrodo, kad visai smagu ir gerai. Tai čia lygiai tas pats. Čia aš į verslą žiūriu kaip į sportą. Čia irgi pilna konkurencijos, pilna kompanijų, pilna kitų žmonių, kurie nori padaryti, ten pastatyti mūsų atveju, pastatyti namus, sukurti kažkokį tai na, gyvenimo kokybę kitokią. Ir tada tu ten lendi visai jau į visą specifišką. Nu, norisi padaryti kažkokią gražią gyvenvietę. Ir jeigu tau pavyksta tą gyvenvietę padaryti, ir jeigu matai, kad jie vertina, kad žmonės atvažiuoja, džiaugiasi tuo, kad jie maloniai ten, jiems malonu gyventi ten, jie džiaugiasi tuo, ką tu padarėjai. Tai jūs suprantat, nu, tai ar gali būti didesnė motyvacija griebtis dar vieno. O nuvažiuojate į buvusius objektus? Pastoviai. Jo? Pastoviai. Ir aš koks jausmas, čia aš padariau? Nu, gal netoks, aš žiūriu. Sau pas, aš nesakau, kad jūs stovit ir šaukiat, kad ne, aš ne, padariau. Bet... Aš truputį žiūriu kitų kampų, pirmiausiai pasižiūriu, ar viskas tvarkoj. Nes man dar visi išlikęs tas toks nu, šeiminikiškumo jausmas, kad aš ten turiu kažkaip prižiūrėti ir kažkiek tai, kiek leidžia galimybės daryti įtaką, kad vis dėlto, kad būtų taip,
kaip aš įsivaizdavau su savo vizija. Mhm. Nes kiekvieną projektą pradėdamas, nu, turi kažkokią tai viziją. Nu, tu įsivaizduoji. Jeigu tu jos neturi, tai be abejo, kad... Tai nereikia pradėti. Nu, aš manau, kad nereikia pradėti, nes gali baigtis ten, kaip minėjau, tiems kitiems, kuriems nelabai daug primeno. Tai va, tai pasižiūriu pirmiausia, kaip viskas atrodo, ar atrodo taip, ar su nukrypimais nuo tos vizijos, kurią mačiau, ar ne. Ir iš tikrųjų, nu, kartais matau didelį tą džiaugsmą ir pasitenkinimą, kai matai, kad nu, iš tikrųjų pavyko. Kartais matau, kad kai ką reikia patobulinti ir pakeisti. Kai ką galima kartais tiesiog vat, labai nedideliais dalykais nu, tiesiog padaryti porą skambučių ir vėl gyvenimas ten gali pagerėti iš esmės. Gerai, padarom trumpą pertrauką ir vėl grįšime, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą su manimi verslininkas Arvydas Avulis. Kalbėjomės apie mokslus, apie statybas, apie tai, kaip miestai gyvena apskritai. Jūs kviečia dalyvauti visokiuose projektuose, kur jūs perduodat savo tikriausiai didžiąją patirtį jaunimui arba pradedantiem žmonėm. Tikriausiai jūs kalbate, kai kalbam apie mentorystę ir tuose projektuose, kur jūs dalyvaujat, tai daugiau yra kalbėjimas apie, na, gal kažkokius tai didžiuosius dėsnius ir patirtį. Jūs nekalbat apie statybų technologijas ir urbanistiką. Ne, daugelio atvejų ne, ir turbūt net ir nelabai gal ir kalbėčiau tokiu atveju, nes na, čia etikos supratimas, kad jeigu kas nors daro tokį pat verslą kaip aš, tai nu, mes esam pirmiausia konkurentai. Mm. Ir be abejo, kad mes ir su konkurentais keičiamės informaciją, bendraujam, bet tikrai neduodam viens kitam patarimų, kaip jis gali padaryti verslą geriau. Mhm. Atvirai, taip, atvažiuoti, pažiūrėti mūsų projektus, mūsų objektus, mes atviri, tai galima padaryti, bet aš niekada neduosiu patarimų. Bet yra kita dalis tiesiog verslininkų ir kompanijų, kurios paprastai pradeda verslą ir susiduria pradžioje su pakankamai na, daugybė problemų, daugybė nežinomųjų. Ir... Čia kaip jūs, kai tada atvažiavot į pirmąjį objektą? Tai pirmas objektas čia buvo, aišku, labai sudėtingas, bet buvo dar sudėtingesnių atvejų, kai aš pradėjau verslą. Tai, nu, aš tikrai buvau analfabetas, aš nieko nežinau. Šiandien žmonės mokosi universitetuose verslą, vadybą. Verslo administravimo. O aš, nu, taigi buvau 0,0. Ir reikėjo daryti tą verslą. Tai suprantat, viskas vyko klaidų metodu. Reiškia, bandai klaida, bandai dar kartą, vėl klaida, tai tol bandai, kol pataikai. Tai iš tikrųjų labai skausmingas kelias ir aš puikiai, na, tas skausmas dar ir kaip dantų skausmas man pasilikęs ir aš noriu bent kiek leidžia mano galimybės padėti kitiems žmonėms, kad, na, jie tokių elementarių paprastų klaidų nedarytų. Galbūt galiu duoti vieną kitą gerą patarimą. Ir labai smagu būna, kai iš tikrųjų sulauki kokio nors laiško po to, kad nu, iš tikrųjų žmogus džiaugiasi ir netgi stebisi. Bet prisimenu labai gerai paskutinį atvejį, tai buvo viena kompanija Kaune, gaminanti langus ir stabiliai atrodo gerai dirbanti, bet nuolat žmogus, nu, sako, nu, man visą laiką trūksta pinigų. Ir mes tiesiog pakalbėjom valandą laiko, daviau kelis patarimus, pasiūlymus. Jis man atrašo po savaitės laiko, sako, nu, negalėjau patikėti, nu, lyg ir nieko naujo nesužinojau, bet klausyk, kad viskas pradėjo stoti į savo vietas, supranti. Tai atrodo, na, kaip ir čia kažkokiu tai atradimu nepadarysi, bet vat, kiekvienam žmogui matomai, kad reikia kartais iš šalies, kad kažkas, na, pažiūrėtų ir tiesiog pasakytų, kur daugiau dėmesio skirti. Ir kaip minėjau, dažniausiai didžiausia problema daugelio atveju tai pinigų srautų subalansavimas. Mhm.
Taip pat daugelio atveju žmonės ieško papildomo kapitalo, kaip prisitraukti jo kompanijos plėtrai, veiklos plėtrai organizuoti. Tai kažkokiu, na čia dviračio neišrasi toj vietoj, bet vieną kitą patarimą visada galima duoti. Jūs žiūrite savo patarimus į mentorystę kaip į kažkokį tai tokį papildomą užsiėmimą, ar kaip į tai, kuo jūs galbūt užsiiminėsite vis daugiau? Aš kodėl klausiu, čia aš taip apskritu keliu paklausiau jūsų, ar jūs save matote pasakantį, kad viskas, aš verslą baigiau, pakabinu bokso pirštinės ant vinies, dabar dirba tegul kiti. Nes aš jūsų dar kol kas tokio nematau, tai gal jūs save matote, tai jūs man pasakykite. Ne, aš visumai filosofiškai žiūriu gyvenimą ir žinau, kad vieną dieną bus tokia diena, kada tą verslą, kurį dabar valdau, jį reikės kažkam perduoti. Tai geriau tą padaryti palaipsniui, step by step, ir paruošti atitinkamai žmonės, ir tiesiog, manau, visiems nuo to būtų tik naudingiau. Grįžtant prie to apie mentorystę, ar aš kažkurią vieną dieną tiesiog uždarysiu duris ir paskelbsiu kur nors socialiniam tinkle, kad jo vėl... Avulio verslo mokykla. Nu jo, sakykim, tai aš tuo tikrai labai abejoju. Man iš tikrųjų geriau, daugiau čia moralinis aspektas. Man malonu bendrauti su jaunais žmonėm, man malonu padėti jiems. Aš jaučiu didelį moralinį pasitenkinimą, jeigu kam nors mano patarimai padeda. Nes aš manau, kad kiekvienam žmogui gyvenime labai svarbu subalansuoti verslę ypatingai. Na, verslas tai kova. Čia kaip sportas. Nu, čia kažkas pralaimi, kažkas laimi. Mes nuolat kovojam už kažką tai. Ir reikia turėti, būna pergalės, būna pralaimėjimai. Ir reikia turėti dar kažką papildomai, kas teikia moralinį grinai pasitenkinimą. Ir jeigu tu kažkam padedi, tu gauni velniškai didelį moralinį pasitenkinimą. Man asmeniškai tai daug tas duoda ir labai stipriai motyvuoja. Aš manau, kad daugelis žmonių jaučia pasitenkinimą. Nu, aš nežinau, aš prisimenu tuos laikus dar vaikystėje, jaunystėje, kai nu, va, ten kokią nors senutę per gatvę pervedė, nu, padarė gerą darbą. Nu, ar nejausdavai pasitenkinimą? Taip. Nu, ir aš jaučiu. Taip. Ir dabar, ir tada jaučiau. Čia lygiai tas pats. Jeigu kažką gero kitam padarai, taigi, nu, taigi didelis malonumas. Čia man yra įdomus aspektas, kad žmonės, jūs be abejo, ne vienintelis iš, sakykim, taip, industrijos verslo kapitonų, kurie užsiima mentorystę. Kažkas yra žmoguje, kad netgi labiausiai konkurencingi ir labiausiai žmonės, kurie labai godžiai žiūri į savo laiką, jie lyg kažkuriam laikui paima ir persijungia visai į kitą režimą ir daro tai, kas visiškai tokia monetarinė prasme neapsimoka, visiškai ta prasme ten. Arba tai daro nemokamai, arba tie honorarai yra tokie, kad... Nėra honoraro galiu. Arba nėra honoraro, apskritai. Ja, čia atveju nėra absoliučiai jokio honoraro. Ir nepaisant to visai nesigaili to išleisto laiko ir nesigaili išleistų pastangų. Iš tikrųjų, galiu tik tai patvirtinti, šiandien, ko man labiausiai gyvenime trūksta, tai laiko. Nors visi vėlgi suprantam, kad visi jo turim vienodai, 24 valandas per valandą, visi vienodai turim. Bet tiesiog, na, vieni galbūt daugiau aktyvus, kiti hiperaktyvus ir prisigalvoja visokių darbų, idėjų ir dar planų turi kažkokių. Ir tada pradeda trūkti, velniškai trūksta to laiko. Jeigu galėčiau, šiandien pirkčiau laiką. Bet nieks neparduoda to laiko ir galėčiau išleisti turbūt pusę savo pinigų, kuriuos esu sukaupęs, kad galėčiau nusipirkti laiko. Bet tai vienas iš būdų tikriausiai pirkti laiką, tai yra mokėti kitiems, kad darytų darbus kažkokius tai už jūs, kurių nebūtinai jums pačiam reikia daryti. Tai be abejo, tai tas ir vyksta, bet matot, visada idėjų yra truputį daugiau nei tu gali pats padaryti ir nei gali deleguoti galima tada, kai jau pakankamai aišku kažkas tai yra sukurta, kažkokia struktūra ir kai yra aiškiai suformuotos kažkokios užduoties. Bet, sakykim, deleguoti idėją arba kad pagal tokią idėją padarykit ką nors tokio, tai
Na, atskirais atvejais tai gali būti, bet na, turbūt visada daugiausiai gali pasiekti tas, kas yra tos idėjos autoris. Artėjant į pabaigą mūsų laidai, iš visų mes kalbėjom apie tai, kad apie viziją, kad pirmiausiai turi būti mintyse ir galvose tas, kas bus. Gyvenvietė, rajonas, ar objektas, ar dar kažkas tai. Kas dabar jūsų galvoja? Kas yra jūsų dabar svarbiausias objektas, kurį jūs įsivaizduojate? Buvusio Žalgirio stadiono regeneracija? Nes tai iš tikrųjų, tai toksai labai didelis dalykas, bent jau kaip man atrodo. Jo, iš tikrųjų, na, pastaruoju metu prieš kiek čia 2-3 mėnesius mums pavyko įsigyti buvusį Žalgirio stadioną. Ten yra beveik 7 hektarai teritorijos. Jinai yra tikrai centrinėje miesto dalyje ir tikrai jinai prašosi, kad būtų sutvarkyta. Ir na, dabar iš tikrųjų didžiąją dalį savo laiko atiduodu būtent šiam projektui ir būtent susikurti, suformuoti tą viziją, kas ten galėtų būti ir kaip galėtų būti. Bendras toks matymas yra, bet jeigu norint dirbti konkrečiau, reikia matyti daugiau detalių. Na, dėl to, na, sakyčiau, kad praktiškai visas mano dabar laikas ar laisvalaikis tai yra tenai. Na, ir kažkaip, na, yra toks noras, yra tokia svajonė, kad ten galbūt pavyks sukurti kažką irgi tokio išskirtinio, kas turėtų papuošti Vilnių ir kas, tikiuosi, suteiks džiaugsmo, pasitenkinimo vilniečiams ir ne tik vilniečiams, galbūt ir miesto svečiams. Arvydai Avuli, ačiū, kad atėjot. Ačiū už laidą. Dėkui jums. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.